Sveiki. Ką mes šiandieną, miliukai, darysime? O aš su... Su kuo? Su gyvės, su bananas. Gyvės ir bananas nedėra juk. Gyvės ir obolys. Ai, obolys dar apelsino turit. Apelsino anas netinka. Jis tik vienas. Ai, tik vienas, tai netinka, supratau. Va, dukrytė dada, sudėjo aukštus avižinius dripsis beveik. Nu, dar tik. Čia jiem abiem porciją mažą poduką paėmiau gražų savo jį. Šitą gal užteks? Ne, žinok, čia jum dviem mažai, bet tai dar reikėtų. Šitą vieną ir dar gal vieną savo tikrai. Daug tu sužiūrėsim. Palauk, patikrinsiu, kiek čia yra. Aha, užkeistam. Nu, tu dar gali vieną. Ir tikrai užteksim dviem. Užstatysim, išvirsim ir paskui atparodysim, kaip atrodo. Taip, užtenka miliuk visą dabar tikrai. O kaip man patinka? Jinai labai mėgsta su riduku valgyti tiesiog vienus tos avižinius dripsus. Nereikia net jam virti, nesuprantu, kodėl jie dabar verda. Nu, bet nieko. Tai va, einame, užvirsim, taip. Oi. Saukštai viškinu kartą. Einame, užvirsim ir paskui parodysim, kaip atrodys košė. Taip? Taip. Na, kam stumėjau? Tai va, gerai, einame dirbti toliau. Vaikų košė išvirė, sakė man dėti. Taip, išvirė. Mažas mūsų kodukas. Labai labai fainas. Tai va, įdėsim, padalinsim košę, kad būtų po lygiai. Taip? Taip. Į dubenėlius kokoso nededam, nes jie gali trūkti. Atsiminkite. Taip, paskui nebeturėsim. Taip. Atsargiai riduk poda nepalies, nes žinau, gali skaudėti. Taip, aučiu. Mes jėmą apelsiną pasiemą. Step, rašti galvojau per pusės. Atsargiai. Va. Va, mama pasakyt, ką aš darau. Taip, gali pasakyti. Laisvai bus, bet vieną apelsiną pasiemą. Mama, mama. Man sukės. Gerai. Galvojau per pusės. Tai va. Padalinau maždaug per pusę, jiems tikrai užtikrinai košės. O dabar parodysiu, ką dukrytė dės ant viršaus, taip? Taip. Obuliukas. Obuliuką nuplovė. Dabar nuplovė apelsiną ir kyvį, taip? Taip, apelsiną. Gerai, šaunoliu. Kaip atrodys, tuo atrodys. Valgysit su ko? Su ko? Arbatiniais šaukšteliais norit šiko pavalyti? Na, kukų. Su mažais, taip? Kol čia mano tai su tais, kuriais veikia. Va, pasiemo šitą savo. O lentutės nepasiemė? Lentutės? Maža lentutė pačioje, taip. Ačiū, tik vos pipi. Šitas labai patogus išimti sėklas, taip jinai labai puikiai pati viena išsama. Aš pati išimsiu, baig. Nereikia mano pagalbos. Bet su kitu reik pagalbos. Aha, su kitu būna. Tai tiek, tuo ir parodysiu, kaip padaryti dukrytę valgyti. Variu duk dar tą uždėsiu, nes mažai. O dabar cinamoną užbersim. Naudojam ceiloną. Taip. Bet liežuvė negraužtų. Taip, apelsiną nusprendė visgi nedėti vaikai. Tai va, jų pusyčiai bus tokie. Dukrytė pati padarė valgį savo dalį. O mama pjauti atsipuodo. Nu, tai mama irgi atsibuosta, bet vis tiek reikia pjauti. Tai va, mama kaip visada gers vandenukų, o jie valgys taip va, su burbuliukais. Taip, tavo su burbuliukais, o tavo miliuk su gėlytėm. Taip, jau pasidėti savo kiškiuką su suku. Gerai. Skanaus jiems, skanaus jums. Iš jo mikėmo vaikai turi veiksmo. Vienas sniego angelus uždaro, o kitas rūpinasi savo rogutėmis. Danukas dar nemiega, bet norėčiau papasakoti apie tą protarpinį badavimą.
Kadangi aš valgau nuo 12 plus minus iki 8 valandos vakaro, tai vadinasi 8 valandas, aš 16 valandų badauju, pasnikauju ir kur čia pavadinsi, bet per tas 8 valandas aš pavalgau įprastai 2 maitinimus, sočiai ir vienas užkandis. Tai gaunasi, kad prieš pietų miegą mes pavalgome, tada jie vaikai užmiega, tada aš kažką užkandžiau pavalgau ir tada jau valgom vakarienę visi kartu. Tai gaunasi, kad aš esu soti, iš tikrųjų labai daug privalgau, o per tą laiką, kol nuo ryto atsikeliu iki pietų metų, geriu vandenį. Iš tikrųjų jaučiasi kartais, kad nori valgyti, lik pilvas biškį gurgį, bet rytoj bus savaitė laiko, kaip aš protarpinį badavimą darau. Pažiūrėkit, kaip vaikai smagiai žaidžia. Nu, sukis. Du traktoriukai važiuoja. Žiūrėkit, kaip toli nuėjo noragus. Aha, eik. Eik tu, traktoriu. Tai vat, gaunasi, kad per tą maždaug savaitę laiko aš numečiau 3 kg ir apimtį sumažiau netgi 1 cm. Tai žinokit, kažkaip ir jaučiasi ant savijautos, kad geriau užsimiegu, tampu... Aha, labai toli nuvėjot. Tampu energingesnė, sakyčiau, ir geriau jaučiuosi, kai geriau tik vandenį, o tada valgau. O žinokit, valgau, tai matėte video, ką aš valgau, dažnai, ką valgau mes dabar tuo metu, bet tikrai valgau riebiai būna neriebiai, būna salotų, būna visaip kaip, bet vaisių dabar mažiau valgau, nebent tas užkandis mano būna vaisiai, tačiau per savaitę laiko labai pasilgų vaisių, tai sakiau, šiandien grįžus iš kiemo, nes kiemė nėra labai labai šalta, o mano traktoriukai dirba, žiūrėkite. Tai tiesiog eisiu, padarysiu ledų, nes labai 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 pasilgau jau ledų. Tai tiek iš kiemo, susitiksime mano virtuvėje, ką mes valgome. O Danukas jau, manau, užmigo, nes labai pasunkė. Tai va tiek tam kartui, tikrai susitiksime dabar virtuvėje. 1, 2, 3, go! Išvažiavo mano vaikai, įdomu ar greit grįž. Jie labai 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 jam smagu. Sugalvo vienas kitą pastumti, dabar įdukas tu mes esate savo. O čia va nežinau, ar matos gerai, bet aš važinėjau tas rūgutėm. Čia žinok, kie visur išvažinėjo. Stumdami. Oho, kaip toli, grįšit atgal. Gerai, laukiu. Eina prie kalniuko didesnio. Bus ten dar smagiau tikriausiai. Turi duko angeliukos, o miliukos dar nepadarė. Daryk angeliuko, miliukos. Džiaugiasi sniegu, nes angelos daryti nenori. Taigi, vat, grįžom iš kiemo, buvo smagu, kieme saulutė šviečia, mato tikriausiai už lango. Labai fainas oras, aš žinoma, noriu ledų, tai dariau kakavinius paprastus ledus, tiesiog šaldyti bananai, paprasti bananai, kad nebūtų taip šalta. Ir vat, padariau tokius ledus, eisime dabar skanauti, o kaip atrodo, to jau parodysiu. Ir jau. Taip? Taip! Ir dar bananai atsidarysim. Aha, reikės parodysiu jų parduotuvę, kurie atsidarė. Nes namuose atsidarė 2 naujos parduotuvėlės. Tai va, einam rodyti pirmą, ką valgysim, o po to parduotuvėlę. Palauk. Apie parduotuvę papasakosi tada, kai mes nuvėsim į kambarį ir parodysim tavo parduotuvėlę. O pas mane nereik pinigėlių. Va, vėl nereik pinigėlių. Mokskipas, pirksim viską vadinas. Tai tiek einam rodyti dabar, ką valgysime. Tai va. Mūsų ledai paprasti su pasiflorys, su bananais, kaip sakiau, ir pabaigtukai. Tavo čia. Mama. Tavo. Sakyk, ačiū. Ačiū. Prašom. Va. Dar iš šitoje. Tai va, kokoso dubenėlis švilnus man šį kartą pasirinktas yra. Nenatūralus. Sukasi labai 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 skaniai. Tai tie, einame skanauti, susitiksime vėliau. Parduotuvėlę parodysiu. Sveiki atvykę į vaikų krautuvėlę, valio! Sėsė! Pirma, sakyt pas esą, nes esą pirma atsidarė. Tai vat norėtume mes pasaką va šitą va gražią. Šitą? Pasakėlę, aha. Mama labai graži, labai gražios pasakos galima. Mano kainu tam patkinusi, nes jos nuskinavau. Nuskanuokit. O jos nuskinavau. Gerai, tik greičiau. 60. Taigi tu sakai, kad nemokamai pas tave. Nu bet
Ne, ten, ten. Ai, ai, gerai, supratau. Tai gerai, susimokom. O šitą žaisliuką? Ne, susimokom ir einam. Tai va, susimokėjom, einam į kitą, taip? Taip. Nu, ką šitas pardavėjas mums pasiūlė? Šešit putį neatsvarbo, kaip matau, čia prie jūsų yra, nu, bet... Mes norėtume koktylio. Dar nėra koktylio? Nu, kaip negir. Mes su Danuku tik norėjom. Nu, nieko tok. Tai tada mes šitos knygutės norim su kačiuku, ar galima? Aha, šitos. Pasižiūrėkit, kiek pinigų mums reikia sumokėti. Gerai, laukiamas. Čia truputį šitoj parduotuvėj žiūriu netvarką, žiūrėkit. Tai paskaičiuokit su skaičiuotuvu, mes laukiam. Greičiau, žiūrėkai. Tiesiog mums pinigėlių mokėta. Aha, ai, tai ne kiek ir daug, žiūrėkit ir mane. Aha, gerai, ačiū jau labai. Apsipirkom parduotuvį, dabar galima eiti pamiegoti, o kada galima bus... Vieną dar? Ne, ne, dabar užteks. Dabar užteks, nes Danukas nori miego mane. Ir jum jau laikas pakaituk. Ačiū parduotuvės, jūs nuostabios. Į kitam kartą. Taip, susitiksime vėliau. Gerai. Gerai, susitiksime vėliau, rytukai. Tai tėtas vis apsipirkti. Gerai, susitik. Štai dukriukai darbinau savo, daviau bananų, kurie yra jau visiškai sunokę, kad mumų šaldytų. Šaldau kėjos maišiukose, nes tai yra labai labai patogu. Tuo parodysiu, kaip jinai gražiai dirba. Kadangi aš buvau užmiršęs visai džiaugiklėje bananus, nes labai labai daug darbo turėjau. Ir dabar atsiminiu, miliuką supjausiu ir užšalėm jau bananus, o dabar siekiu šitos bananus sudėti į stiklenį. Tu, nu, ne į burną, miliuką. O, bet man valgės. Tai va, šeši padėklą, jai skirti bananai sudėti, turės ką veikti, o aš einu toliau dirbti. Labai džiaugiuosi, kad vaikai man padeda. Ne visada aš mamai padeda. Ne visada, bet kaip paprašau, kartais padeda, nes dabar dar broliai miega mūsų, taip? Tai va, bananas buvo labai labai kartus, bus jiem puikus desertukas. Bananą rodai, palauk, neikia štai pat, va šičia. Va, matos. Mes važiuosim kažkur kažkada. Ne, dabar mes nieko nevažiuosim, mes būsim namuose ir lauksim tėčio, valgysim vakarienę ir eisim miegoti. Tai tiek, einu dirbti, o miliukas tagu ramiai dirba. Štai mūsų vakarienė bus naujas receptas apačioje. Šitokie puikus, labai labai skanus makaronai jau ragavau faktas, nes aš kitaip nemoku. Nes galima valgyti, jau man dar nėra 8. Nuo 12 iki 8 mamos galima. Jau žino, žinok, jau visiems pasakau, kad tokiu metu lauk. Tai va, mūsų patiekalas toks bus, suvalgysim. Tai jinai žinokit, kiekvieną valandą valgo. Rodis! Nevalgo. Rodis! Savaip iki 8 valgo. Taip, miliukai. Fufu panda rodis. Kungfu panda, jis jums žino. O dabar tai va, receptas šitų makaronų bus apačioje, jie labai gardus. Ačiū, kad žiūrėjote šios dienos mūsų video, susitiksime kitą dieną. Prenumeruokite, komentuokite ir mus palaikykite. Ir tikiuosi, jums patinka tą, ką darau. Ir laukiu palaikymą. Tai tiek tam kartu. Iki. Dublis už kadro, kadangi žmona daro valgį, tai man čia vienas draugs nusiskundi, sako, kad mes labai mažai valgom, nu jinai nuotrauką padaro per pus mažesnį, negu įdėt kalną maistą. Tai Juliu, čia tavo, pasižiūrėk, mes tikrai nealka nesame. Gerai, tai tiek tikrai dar prajuokinu. Skanaus jums ir skanaus mums.